Sulaukiau klausimo, kaip atrodo pokalbių klubo susitikimas. Pokalbių klube mes tik tai kalbame ir mokytojas čia atlieka labiau fasilitatoriaus vaidmenį, ne mokytojo. Tai reiškia, kad mes pasirenkam kažkokią tai temą, dažniausiai tai bus tema, kuri yra įdomi visiems arba daugumai dalyvių ir ta tema vyksta įvairios diskusijos. Tai tos diskusijos vyksta ir grupėje, ir po 2, ir po 3, išskirstomi žmonės yra į kambarius ir tenai atlieka kažkokias tai fasilitatoriaus paskirtas užduotis. Ir fasilitatorius, mokytojas, užeina į tuos kambarius, pasižiūrėti, pasiklausyti. Be abejo, mes tenais stebime, klausomės, kas yra šnekama, kokios yra daromos klaidos, kas galbūt yra teisingai sakoma ir viso to susitikimo pabaigoje mes aptarėme visus šituos dalykus, kuriuos pasižymėjome. Bet iš esmės pokalbių klubo tikslas nėra mokytis, tai yra praktika. Tai yra praktika panaudoti tai, ką jau mes mokame, tiesiog įvairiose situacijose, kurios gali nutikti ir gyvenime.